Kim. Naujas kabinimo būdas. Žodžiu, klubas prieina visai elegantiška, graži mergina. Per vyruko sako, o sako, gal tu ką rytoj veiki? Vyruko jau įdomu, sako, nu kaip ir nieko. O sako, gal galėtų man padėti pervežti daiktus? Sako, šiaip tai aišku galiu, o tai kur? Pas tave. Konkrečiai geras. Labą dieną, daktarė. Nu, man atrodo, kad turiu problemų dėl regėjimo. Nu jo, tikrai turite, nes čia bankas. Dar vienas vyras ryte iš vonios išeina prie žmonos, sako, nežinau, sako, Jolant, man atrodo, kažkaip aš storas, žinok. Nu, tai aš niekada nesu tau sakęs, bet aš jaučiu, žinok, storas, man atrodo. Žmona, ne, baig, tu, sako, ne, tu, Artur, viskas gerai, tu nestoras. Nu, sako, man atrodo, kad storas. Ne, ne, sako, tikrai nestoras. Žmona sako, beje, sako, tu įsipjovė į pabarzdę. Ne, ne, ne į tą, į tą kitą. Viena iš dviejų ar net trijų, taip. Čia geras. A, mergina vaikinui. Na, kai mes susituoksim, tai aš su tavimi dalinsiuosi tavo vargais ir džiaugsmais, dalinsimės vieni su kitu. A, nu tai aš sako, aš jokių skausmų ir vargų neturiu. Tai aš tau ir sakau, kai mes susituoksim. Blondinė sako, nu ir ką sako, nu gerai, aš nežinojau, kas yra žodis Armagedonas, nu, taigi čia ne pasaulio pabaiga, nu. Va čia, nu, subtilus, kas supranta, tas supranta, einam toliau. Aš mano vyrui sako, nu va, gydytojas man pasakė, kad mano krūtinė atrodo kaip 20 metų merginus. Vyras, a, nu jo, apie 50 metų užpakalį, nieko nesakė. Sako, aš nevaikštau, kur nereikia. Nevartoju alkoholio, grįžtu namo visą laiku, einu gulti anksti, keliuosi anksti, esu pakankamai paklusnus. Nu bet kai vat nuims gipsą ir paleis iš ligoninės, viskas pasikeis. Visiems šakės. Mano lova, sako, man patinka labiau nei dauguma žmonių. Tėvai norėjo kaip geriau, o išėjau aš. Nu tai gal dar vieną tada, nes toks labai trumpas. Žodžiu, du menininkai šio laikinio meno puoselėtojai kalbasi. Vienas sako, klausyk žmogau, rytoj šamace tavo paroda, sako, tu dar nieko neturi, ne vieno paveikslo. Tai sako, o jo, tuoj. Taip, labai geras. Gerai, turbūt tiek, nes kitų skaityti negalime. Aš galiu dar vieną pabaigą. Aš negaliu. Taip, sako vyrukas, žinok, nusprendžiu, sako, per internetą paieško draugės. Nu, sako, ir kaip sekėsi? Nu, sako, parašiau, kad ieškau gyvenimo draugės. Ir tu įsivaizduoji, sako, kokie gavau laiškų. Sako, nu ir kokie. Sako, bet vien tik vyrų laiškai, 40 vyrų laiškų. Eik, tu, sako, ką tai reiškia? Ne, ne, viskas gerai, sako, jie rašo, imk mano.